A, vat ir žinok, žmogus, kas yra geriau, kuomet geras minusas už lango, bet saulėta, ar toks teorinis pliusas ir orai yra apniukę. Kiekviena matyt pagal save, tiesa, ta šviečianti saulė šiandieną pridarė problemų. Ne viena avarija įvyko būtent dėl apšvitinimo, jeigu būtų galima tai pasakyti. Ne apie tai, bet iš dalies ir apie tokius gražius ir saulėtus dalykus mes kalbėsime šiandieną su mūsų studijos viešniomis apie projektą 100 metų kartu. Šiandieną pas mūsų svečiuose fotomenininkė Monika Požerskytė. Gerą dieną, Monika. Labą dieną. Esam jau kalbėję, dėl to kaip ir jau beveik pažįstami. Ir taip pat šio projekto komunikacijos prodiuserė Justė Michalinaitė. Sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Pristačiau be klaidų. Be. Gerai. Užsivedėt automobilį, neužsivedėt, rytas buvo su staigmenom daugam. Buvo. Su staigmenom. Ar ne? Dyzelis drįšiau spėti. Benzinas, bet akumuliatorius. Na va, bet aš matau iš šypsotės, tai viskasgi gerai. Atvažiavom, nepavėlavom. Taip, labai puiku. Oras toks labiau jums tinka, kaip aš klausiau klausytojų, ar vis tik geriau tas pliusas, bet nėra saulės. Nu, mums visoks oras labai tinka ir nesugadina nuotaikos. Pritariu. Gerai. Projektas 100 metų kartu. Su Monika mes esame kalbėję tuomet, kai jis buvo įsibėgėjantis ir buvo daug darbų, daug kalnų nenuverstų, daug senolių nepakalbintų. Dabar, kadangi jūs šypsotės, tai aš taip įsivaizduoju, kad toks lengvutis, nežinau, atsikvėpimas gal ar tarp darbų, ar kokia dabar situacija yra su užimtumu? Nu, dabar labai džiugi diena šiandien iš tikrųjų, nes mes pristatom albumą. Jau turime 100-mečio albumą ir jis yra pristatomas knygų mugėje. Tai taip pat labai kviečiam visus užsukti šitas dienas ir pabendrauti, pavartyti, susipažinti ir išgirsti iš mūsų visos komandos narių asmeniškai pasakojimus apie mūsų 100-mečius. Kai šis projektas užgimė tik tai, kai na, jo buvo tik tai viskas popieryje, galvoje, mintyse, įsivaizdavot, kiek reikės dirbti, ar dabar jau daug aiškiau? Nu, labai buvo, tikrai nežinau, kiek tų 100-mečių ir kaip jie bendraus, kaip viskas vyks ir kad tas ribos prasiplėtė visi Lietuvos kaimai, visi šiaurė, pietus, rytai, vakarai buvo aplankyti kaimeliai, kurių net pavadinimų nežinojau, nes tie 100-mečiai ne Vilnigi dauguma, kaip buvo toks atrodė. Ir labai daug apvažinėta ir kas labai labai paliko tokį įspūdį, tai vaišingumas jų, meilė didžiulė giminių. Ir tas, kad aš atvažiuoju tokį išlakstom, mes čia visi Vilniui atvažiuoju ir nusiramini. Ir kalbi lietai, ramiai ir skiri jiems pusdienį ir bendrauji. Tai fantastiška. Čia kaip jūs te sakė neteryje, jog dalis tų 100-mečių yra sveikai nurauti, ar ne? Aš teisingai cituoju. Sveikai nurauti ir tikrai pakalbėjom biškį apie albumą, tai tas nusirovimas jų turbūt labiausiai matysis dokumentiniam filme, kurį irgi pristatysim iš karto po knygų mugės, kino pavasarį, kovo mėnesį, tai tikrai kviečiu irgi ateiti, susipažinti ir tas istorijas jau nebe iš mūsų išgirsti, bet iš jų pačių lūpų. Apskritai, na, aš pasižiūrėjau jūsų internetinėme puslapyje, jog renginių būtent su šiuo projektu yra labai nemažai būtent šiais metais numatyta. Taip, balandžio mėnesį, balandžio 5 dieną prasidės paroda, kuri keliaus po Lietuvą, taigi pirmasis atidarimas parodos portretų ir knygos taip pat Kaune balandžio 5 Kauno fotografijos sąjungos galerijoje. Tai labai labai kviečiam. Ta pačia balandžio 5 Kaune turėsim irgi ir filmo premjerą, kurią paskui kauniečiai galės pamatyti kino teatre Romuva. Mhm. Jie ten planuoja jį traukti repertuarą. O paskui keliausim visus metus. Tai čia tokia tarpinė stotelė, ar ne? 100 metų kartu tęsiasi toliau, ar čia dar nėra viešinama, mes čia išduodam paslaptį? Nu, tai viešiname. Gerai. Mes ieškam 100-mečių vis toliau ir tikrai nenorim sustotis tais herojais, kurias nufotografavom ir jam žinom. Ir tas 100 ir 100-mečių, jeigu būtų, tai būtų labai džiugu, nes gavos taip, kad tas projektas ne tik portretai, bet toks ir visos Lietuvos identitetos. Toks ir istorijos susidėjo, kad mes tikrai pristatom tą Lietuvą per 100 metų. Toks jausmas, kad tikrai tęskime visą tą darbą toliau.
čia aš turbūt iš karto įsitrepsiu šiek tiek, kad mes tuos fotografijos albumus dažniausiai įsivaizduojam fotografijų rinkinį. Tai šitas albumas tikrai yra išskirtinis tuo, kad šalia fotografijų yra kiekvieno senolio gimimo vieta, gimimo metai, vaikai, anūkai ir pronukiai, jų kiekiai surašyti ir kiekvieno jų istorija ir gražiausios citatos, iš kurių ten ar palinkėjimas Lietuvai, arba ko mes tikrai kiekvieno senolio klausėm, na kaip išgyventų 100 metų. Kokia ta paslaptis. Tai, kaip Monika šiandien irgi pristatinėdama albumą sakė, tai yra receptų knyga. Nes bet jūs jos visus žinot dabar, jūs žinot, kaip tai padaryt. Taip. Nu ir aš galiu atsakyti, kaip 100-metis atsakė, ha, norėtum. Rimtai tai buvo. Jie turi beproto gerą jumoro jausmą. Jie yra viską matę. Per 100 metų jie yra visko pamatę. Mes čia va 30-50 metų. Viena iš herojų sakė, jog reikia viską daryti. Valgyti viską, dirbti viską. Na, taip. Irgi receptas, kuris atrodytų to pačiu ir paprastas, bet ir sudėtingas. Nežinau, jie turi tą didžiulį norą gyventi, didžiulę meilę turi. Ir džiaugsma, nežinau, kad ir tremtis, bet jie, vat, nu, džiaugiaus, nes to 6 kilometrus eidama mišku radau savo mamą, nežinodama, kur eiti. Kaip džiugu, sako, kaip man pasisekė. Tai kaip įsivaizduokime, ne? Jau bet kuria kryptim, tremtyje, žiemą, ir radau savo mamą ir džiaugtis tuo. Taip. O kaip, na, su fotografavimu sudėtinga buvo, įkalbinėti reikėjo, ar atvirkščiai? Nu, atvažiavus jie fotografuotis nei vienas nenorėjo. Jau šitą mes apšnekėjo, taip, kad jie norėjo kalbėtis. Nori kalbėtis, taip. Nori bendrauti, vaišės, nukloti stalai, medus, agurkai, pomidorai, sūris, ką tik ten padaryta. Cepelinai. To, nu, viskas nuostabu. Bet aš dariau labai artimą plano portretus, aš juos sodindavau specialioj vietoj, vežiausi foną ir jie turėjo man skirti laiko. Tas buvo toks išjudinimas, kažkokių malonių frazių sakymas, kaip kad tai jūs esate Lietuva, jūs esate 100 metų. Kas tai, ne jūs, taip. Jūs viskas esat, visa istorija jūs esat. Tai toks prašvitimas būdavo akysė, labai džiugu buvo matyti. O kaip tai jūsų herojai, jie jau matė medžiagą, jie kritikavo, jie davė patarimų, ar visa tai dar irgi yra čia slepiama? Filmo tai tikrai dar niekas nėra matęs. Matėm kol kas tik mes komandoje savo. Filmas pats yra dar postprodukcijos stadijoje, bet fotografijas Monika yra jiems išsiuntus, tik nežinau, ar yra sulaukusi kokios nors jų reakcijos. Kaip aš išsiuntus esu jiems daugiau tarpbūt tas reportažinės šeimos nuotraukas padarytas, bet pačių portretų jie dar nelabai yra matę. Bet atsaką jau gaunu, per Kalėdas buvau pakviesta pas vienus kalėdovoti. Nu va. Tai va toks ir atsakas buvo, pas nusako atvažiuo Kalėdų. kadangi šitiems žmonėms yra 100 metų ir jie turi daug anūkų ir pronukių, kurie naudojasi Facebooku, tai mes dažnai šypsamės, kad kai įkeliame kokią nors reportažinę nuotrauką su kokia nors to senolių citata, visada pasipila tokie komentarai, kad o, čia mano prosinėlė, ir mano močiutė, ir mano močiutė, čia ir mano močiutė. Ir tu gauni tokių daug komentarų ir tu matai, kad aš labai tikiu, kad tai, ką mes darom, yra svarbu tiems žmonėms, kurie yra sulaukę 100 metų. Tikiu, kad tai yra labai svarbu tiems žmonėms, kurie yra jų artimieji. Ir visgi aš manau, kad mes patys, mūsų visa kūrybinė komanda, tikrai pasidovanojom pačią didžiausią dovaną savo, todėl kad iš šitų žmonių mes išmokom tiek daug. Išgirdom, supratom, išmokom, kad aš negaliu netgi net įvertinti tos dovanos, kurią aš gavau prisidėdama prie šito projekto. Gerai, mes darom trumpą muzikinę reklaminę pauzę, grįšim ir pokalbio pratęsim. Na ką, bičiuliai, grįžtame link projekto 100 metų kartu. Daug jau čia mūsų viešnės papasakojo, bet dar keletas dalykų tikrai liko neaptartų. Man visuomet įdomu, vis tik daugiau vyrų ar moterų yra 100 mečių, bent jau jūsų albume ir jūsų filme. Sąraše tai yra turbūt sąrašuose vis dėlto moterų daugiau, jos ilgiau gyvena Lietuvoj. Nu, viskas per nervus teko, matyt, kad... Nu, viskas per tas moteris, ne? Tikriausiai. Bet albume tikrai daug buvo vyrų ir iš tikrųjų toks jausmas, kad buvo kiti ir porose gyvenantis, dar kartu vyras ir žmona, vyrui ten buvo 102, žmonai 97. Tai jie tikrai tokį turėjo, nu, lengvumą galbūt. Ir laimės pas jos buvo daugiau, kai kartu poroj gyvenantis. Aha.
kaip su tais žmonėmis, senoliais, kuriems dabar yra 99? Jaunuoliai. Jo. Jaunuoliai. Šitie jaunuoliai turi mums paskambinti. Jie yra sąraše šiek tiek tolesniam, ar ne, laikui? Jie į tą šimtą papuls, tiesiog labai dar, sakau, kreipkitės visiems giminėms. Nes dauguma tų 99 arba 98 metų, jie tuos 99 turėjo 2017, tai jie 2018 jau yra pirmi sąraše. Bet tikrai būna, kad dažnai rašo žmonės mums ir sako, aš turiu močiutę beveik 194. Ir aš tada turiu pasakyti, kad nu, jums dar reikia 6 metus beveik, paaugėti. Taip. Nes pribręsti, kaip sakoma, iki... Pribręsti ir tada mes tikrai jūs mielai paimsime į projektą, jeigu tęsime šituos dar 6 metus. Nes idėja yra tokia, kad mes vis tiek kalbinam ir filmuojam ir fotografuojam žmonės, kurie yra sulaukę 100 ir daugiau metų. Ir jeigu aš neklystu mūsų vyriausia 100 metų, kurios Monika nefotografavo, bet yra... 109. 109. O vyras 107, kuris vyriausias yra nufotografuotas ir gyvena vienas. Atvažiavau ir jisai tepė sumuštinius man. Fantastika. Tai va toks bet, va mūsų. Bet čia šiek tiek netgi taip, kaip iš tam tikros fantastikos srities, nes, na, kaip pasakai, žmogui 100, na, tu taip kažkaip ir, na, palinksi galvą, tai bet va, gyvai, taip. Kai pradedi galvoti, kiek tų žmonių yra ir kokių jie istorijų turi, tai čia atsiveria tokie nu, nauji horizontai. Tai va čia ir yra mūsų stereotipai, ką mes kalbam, kaip mes vizduojam tą senatvę. Ir kas yra ta senatvė? Kas ta senatvė? Kada jį prasideda? Nuo 60 kiti sako senatvė prasideda. Nu, galų galia sako su pensija ateida, tai nu, toks yra stereotipas. O kaip jie gyvena pensijai, kada buvo pensijams prieš 40-50 metų? Tai man atrodo, mes labai stipriai laužom tos, tada bandom laužyti tos stereotipus. Kaip buvo, pas vieną močiutę atvažiavo pronukis su klase, jis turistinis žygis, atvažiavo, sustojo prie namai, pabiro visi tie vaikai iš autobuso ir prieina, pasižiūri prie močiutę, 100, ir nueina, prieina kitą mergaitę, 100, ir žiūri, tai pasako tą močiutę ir sako, nu, kaip sakau, ar patiko jums, nu, kaip jūs čia taip, patiko. Tai vat klasėje penktokai, šeštokai nėra matę 100 metų žmogaus. Tai vat tokia ekskursija. Aš irgi nebuvau mačius 100 metų žmogaus iki šito projekto, bet tikrai... Sakau, mes galėtume pradėti pasakot visas tas, kaip Monika sako, 37 istorijas, nes 100-mečiai ir jų fizinės galimybės yra labai skirtingos, nes turim, tarkim, Vilnietę Zinaidą, kuri turi sodą prie Vilniaus, į kurį pati nuvažiuoja autobusu, ten susitvarko, vasarą ten gyvena, ravi savo, o atradom ją, vienas iš kontaktų, kaip atradom, tai vyninė viena Vilniaus buvo įrašą padarius, kad štai mes turim gerbiamą klientę 100-mečiai, jinai mums atneša gėlių, o mes jai duodam jos mėgstamo gėrimo išgerti. Tai mes va taip ją, paskui gavom kontaktus iš kito kontakto, bet jinai yra tokia, jinai yra dama, jinai puošiasi visada, labai gražiai pozuoja, nu, yra visiškai fantastiška moteris. Tai mes, sakau, mes turim visiškai įvairų vaizdą, tokiai kokia yra Lietuva. Mes turim ir kaimo žmonių, mes turim ir miesto žmonių, mes turim tikrai visą Lietuvos realiai vaizdą. Bet, kaip ir sakėte, ne po Vilnių reikia ieškoti, reikia jau pavažiuoti ar ne, ir į vieną ar į kitą pusę. Ne, buvo tas pats pirmasis toks įsivaizdavimas, kad viskas man arčiau bus galbūt Vilniui tikrai aš įsivaizdavau, kad jų daugiau bus. Pasirodo, ne, pasirodo, o vis dėlto šiaip lokacijos pajudėjos. Jeigu mes žiūrėtume, iš kur turim daugiausiai 100-mečių užfiksuotų, tai aš sakyčiau, kad greičiausiai Kaunas yra tas, kuris tikrai... Kol kas Kaunas tai stipriai laimė. Tai ir irgi Kauną galima išskirti kaip tą miestą, kur nu, atvažiuoja pas senolį ir jisai būna pasidabinęs tautinį uostelę, pačių gražiausių švarkelių. Nu, taip prasme, atrodo fantastiškai. Taip, Kaune yra ir aplankyta buvusi kirpėja, turėjusi savo saloną, kuri mokinosi ir kirpo ten, kur kirpdavosi Smetona ir Smetono žmona ateidavo nusikirpti. Trys iš jų matė Hitlerį. Smetona mietė. Smetona, iš viso Smetona. Taip buvau, mačiau, taip mietė man saldainius, taip šalia mokinomės. Va tokios istorijos. Tas 100 metų, tai yra labai daug. Aš net pradedu jums pavydėti kažkaip. Taigi jungkitės į mūsų nuostabią projektą. Taip, mes galim jūs pasimti kartu. O pabandykit pakalbinti juos. Nes darbų laukia daug, ar ne? Albume, fotoalbume yra, sakėte, 40 portretų. 37 istorijos ir portretai. Filme herojų yra... 14. 14.
O tikslas, kaip va, producerė sakė netrija, 2019-aisiais pasiekti skaičių apvalesnį tokį. Tai išgirs tikrasis filmo produceris ir projektą. Tai jis man už tai nepadėkos. Bet jūs pamatėt, kad tai yra padaroma, jog tai vyksta. Da, dabargi turit turėt daugiau entuziazmo ir užsidegimo. Entuziazmą tikrai turim, komanda nuostabi visa ir mes galim tikrai iki kol mums 100 metų su jais fotografuoti 100 metų Lietuvos. Ir padaryti čia 100 metų laidą tada, taip. Taip, tai idėja fotografuoti 100 metų, jinai realiai sklandė pačioj projekto pradžioj. Tiesiog mes suvokėm, kad fiziškai to negalėsim tikrai padaryti iki 18 metų ir turbūt irgi pačioj pradžioj tai buvo toksai didelė svajonė ir viltis, kad tai įmanoma įgyvendinti. Dabar mes žinom, kad tai tikrai yra realu, kad tų 100 metų yra ir kad žmonės vis dar atsiunčia kažkokių kontaktų, vis dar paskambina, labai nori, kad mes juos aplankytume ir tai yra tikrai labai, labai realu. Plius, kad Monika iki 100 trūksta tik tai 60. tai pat... Tai galbūt iki 18 metų pabaigos gal ir sunkiai susisuks, bet tikiu, kad iki 19 mes galim pasvajoti garsiai, kad labai norėtume. 19, 12, 30. Tai du svarbiausi dalykai, mėly mūsų klausytojai. Pirmasis yra, jeigu jūsų prosenelis, senelis 99, 98 arba 100 ir daugiau, tai būkite geri, duokite žinia. Čia, mes aplankysim. Taip, toliau jau, kaip sakoma, viskas įsirutulios į gražų dalyką. O antra žinia ta, kad jeigu norite pasižiūrėti, kaip viskas vyko, pamatyti tuos herojus, keliaukite į knygų mugę. Ir kino pavasarį būtinai. Va. Nes irgi čia aš pasidžiaugsiu, kad kino pavasaris ir šitas filmas Kino pavasaris, jis bus ne tik tai Vilniuje, bet filmą bus galima pamatyti ir Klaipėdoje, ir Kaune, ir Šiauliuose, ir Panevėžyje, ir Utenoje, tai tikrai yra... Ir Mažeikiuose. Ir Mažeikiuose. Va. Tai tikrai yra gausus kiekis miestų ir tikrai stengiamės visiems sudaryti galimybę jį pasižiūrėti ir paskui bandysim vis tiek dar pravažiuoti kartą su paroda ir parodyti, nes... visada mūsų klausia apie tikslinę auditoriją ir visada atrodo, kad 100 metų žmogui 100 metų projektas, jisai yra įdomus istorija besidomintiems arba vyresniems žmonėms, bet su produceriu Kęstučiu Drazdausku tikrai esam aplankę ne vieną miestą ir turbūt tai, kas mus pačius labiausiai nustebino, kad šitos istorijos jos labai patinka mokyklinio amžiaus vaikams ir jie klauso su tokiu susidomėjimu, kur pranoko mano pačios visus lūkesčius. Na, čia kaip matyt, Monika, jūs ir sakė, tai yra Lietuvai. Lietuvai dedikuotas albumas ir filmas ir tai yra mūsų istorija. Tai turi būti įdomu kiekvienam. Tai man atrodo, kad tai yra būtent paskatinimas galėtų būti didžiulis džiaugtis gyvenimu, taip kad džiaugės 100 metai, norėt gyventi iš viso. Visi 100 metai mums sakė, kad dabar mes gyvenam patį geriausią laikotarpį. Ir jeigu jums ko nors nepatinka, tai pasiekit, pakeiskit, padarykit ką turit nors. Laiko dar 60 taip. Metų, gal ir daugiau. Ir prie viso to dar noriu paskatinti vis dėlto nueit pas savo senelius ir pasiklausyti jų istorijų. Nes tos istorijos, ką mes pasakojam, tai kiekvienas jūsų asmeniškai turit močiutę, promočiutę, jeigu dar turit, tai eikit, paklausykit, pasėdėkit, nes visi jie labai labai nori bendrauti, labai be galo nori klausytis ir pakalbėti. Yra puslapis 100 metų kartu.lt ir Facebooko paskyra. Ir jeigu norit parašyti mums elektroninį laišką, tai irgi labai paprasta 100 metų kartu, 100 skaičiumi eta 100 metų kartu.lt. Tai. O knygų mugėje jūs reikėtų rasti, ieškoti. Trečia salė 3.18 stendas. Ir pabaigai vis tiek porą receptukų, kaip tą 100 metų sulaukti. Gal kažkas yra labai paprasta, ką galima daryti jau dabar. Česnakus valgyt, nežinau, eit šokt. Vienas pasiūlė nusipirkti dalgį.
Na, gal nėra taip jau greit išpildomas dalykas, bet... To... Šiaip pakankamai greit išpildomas dalykas, nusipirkti dalgį, bet reikia, aišku, žinoti, ką su juo naudotis. Nes irgi čia iš tų labai gražių istorijų, kur jisai pasakojo, kad buvo dar labai jaunas, kai jau gavo tą dalgį rankas ir turėjo dirbti ir visi sakydavo, kad dalgiai matosi, o žmonių, kurie dalgiais naudojasi, ne, tai turbūt labiausiai čia būtų patarimas, kad reikia dirbti ir nebijoti to darbo, ką sako ir mūsų palangiškiai stenceliai, nepersistengti, bet darbas irgi tikrai prideda energijos ir sveikatos. Tai čia vienas patarimas. Bet aš manau labiausiai, tai šitas tikrai pozityvus, džiaugsmas gyvenimu, pirmas dalykas, ir turėjimas šeima didelis dalykas, palaikymas, draugų turėjimas, jie visi norėdavo bendrauti, jie visi turėjo krūvas draugų, jie visi turėjo kur kreiptis, kada kreiptis. Jie visi turi iki šiol tokias šeimas, kad kai aš atvažiavau fotografuoti ir suvažiuoja visa šeima, tai tu matai, koks palaikymas yra didžiulis. Jiems sako, čia mūsų auksas. Jie va šitaip kreipiasi savo senolius. Aš čia galiu pasigirti, tiek aš, tiek Monika, mes esam dalyvavusios šimtmečių šventėse, šimtmečių gimtadieniuose. Ir vienas mano įspūdingiausių gimtadienių yra Elenos iš Dzūkijos. Tai ten buvo toks didelis baltas, toks tradicinis tortas su šimtu, raudonu šimtuku ir tom iš vaikysės, tom gėlėm, tokiom cukriniam. Tai irgi toksai grįžimas iš karto buvo atgal ir tos šventės, jose būna pilna žmonių ir aš matau, kaip šeimos didžiuojasi ir džiaugiasi turėdami tokį garbų šeimos narį. Tai va, tai kaip reikėjo elgtis, kaip vienas sakė, kad mūsų senelis nėra pasakęs blogo žodžio gyvenime. Baisiausias dalykas, ką jis yra pasakęs, tai ar jums vietos čia maža? Tai reikia biškį kitą kambarį nueikite. Tai vat šitokia sako didžiulė meilė. Tai vat... Tai aš dar antrinsiu, čia irgi Šantanas mūsų Koščiauskas, pagrindinis projekto veidas, kurį dažniausiai visi mato, kai žiūri mūsų projekto puslapį, tai jisai sakė, vat, ar žinojot, kad japonai išbraukė žodį ne? Tas ne ir padaro žmonės be sveikatos. Eiki savo, ir tai pasakė šimto metų. 102 metų. Senolis, taip. Aš manau, kad ties šia vieta mes ir baigiam. Linkim sėkmės projektui 100 metų kartu. Ačiū Monika, ačiū jūs tiek, kad atkeliavot. Dėkui. Ačiū. Iki kitų kartų. Iki 100 metų. Iki 100 metų.